Užtikrinta rungtynių pradžia, bet vėliau leido varžovams priartėti. Kas įvyko? Čia yra krepšinis, ta prasme. Jie pataikė metimus, pradžiai jie laikėsi ant to, kad mes darėme mentalinių tokių klaidelių pradžiai. Ir jie atsilaikė pirmą pusę ir po to jau neblogas mašas gavosi iš jų pusės. O iš mūsų mums reikia geresnės gynybos. Tokių, kaip ir sakiau, mentalinių klaidelių darom, tai gynyboje, kurių negalima daryti. Bet aišku, susižaidimas ateis ir manau viskas bus geriau. Visgi pabaigoje susikaupėt ir gan nesunkiai užsidarėt rungtynės. Kas labiausiai prisidėjo prie pergalės? Tai tiesiog gal tas susikaupimas, kaip tu sakai. Ir viską pradėjom keisti, visiškai viską, ir jie matyt pasimetė ant to, ir mes agresyviau gynėmės, perėmėm kamuolių, užbėgom ir viskas. Nemažai fanų atvyko palaikyti Kėdainius, kitą savaitę rungtynės Gargžduose, ką perduotum jiems? Tiksliau, Klaipėdoje. Klaipėdoje. Tai smagu, visą laiką jie palaiko, jie šaunuoliai, tai tegul ir toliau palaiko. Fainai.